Labas visiems. Šiandien sekmadienis, kaip pulsėt, jau vakaras, kaip ten vienoje dainoje, dainuoja, jau vakarėja, jau vakarėja. Pamąstymas ir pavadinimas video ne šiaip savo toksai, o jisai būtent skirtas tiem, kas nori daugiau. Daugiau tai nereiškia persidirbti, tai nereiškia tik dirbti. Tai reiškia būti šiek tiek negu visa žmonių masė. Todėl jums turiu klausimą, iš tikrųjų, kuris man iš tikrųjų nuo širdies rūpi. Kaip jūs manote? Ir parašykite komentaruose apačioje po šio video, kodėl jūs manote, jeigu žmogus, tarkim, sako, kad nori gerų santykių, sako, jau nėra aistros tarp manęs ir žmonos, ar tarp manęs ir vyro, nesuturiu gerai su tėvais, ir kai atina, tarkim, šeštadienis, arba penktadienis, arba trečiadienis vakaras po darbo, ir jisai sako, reikia žiūrėti futbolo rungtynės, galbūt reikia pažiūrėti mėgiamą serialą, ir kai tu jam sakai, yra seminaras, arba yra knygos, kuri gal pagerins tavo santykius, man atrodo, tau padės, tai tu gausi tas žinias, kuri padės tau sutvarkyti santykius su tavo žmona, su vyru. Ir jis sako, oi, ne, aš suplanavau pažiūrėti serialą. Tai yra, jis sako, kad jam nesiseka gerai, jis turi problemų, tu jam duodi be jokios rizikos duodi jam galimybę sužinoti kažką tokio, kas pagerins jo tą gyvenimo sritį, arba įspręstą problemą. Ir jis sako, ne, ačiū, nereikia to, aš nenoriu geriau gyventi, aš eisiu žiūrėsiu serialą. Tai liečia darbą, sakai, nori išmokti valdyti savo pinigus, ar ir parekomenduoti pinigų valdymo sistemą, nueiti į 2 valandų seminarą, tegul tai paskaita, ar dar kažkur. Jis sako, ne, aš susiduriu skepti šašlykus. Kodėl tai vyksta? Kodėl? Čia aš taiko ir savo, taiko visiems žmonėms, be abejo, aš nesakau, kad dabar kažkas, aš fainas, arba ten dar kažkas. Bet principasgi toksai, kad mes kažkodėl tai pasirinkam veikti tai, daryti tai, kas nepagerins mūsų gyvenimo, pamalonins kažkokią tai kūno dalį, galbūt protą, emocijas, pilvą. Ir mūsų gyvenimas ridenasi kažkur tai tenai, žemyn į apačią. Todėl siūlau pamastyti apie tai, artėjant sekančiai, kitai savaitėj, galbūt stebėti save būtent tokiuose pasiūlymuose, kur jūs ganat kažkokią galimybę kažką pakeisti, tą, ką jūs norit. Nieko jūs neprivalot niekam, nesaskolingi, nieko neprivalot nieko daryti, ko nenorit, bet kažkągi jūs norit visi. Daugiau užsidirbti, suprasti savo pašaukimą, galbūt suprasti savo realizaciją, prasmė gyvenimo jūsų galbūt atsiras. Ir nedaryti to, kas gali jums tai duoti atsakymus, tai yra iš tikrųjų kažkaip keista. Todėl vat, noriu tokį užduotį duoti, tai yra stebėti save kitą savaitę ir nesitikėti jokių galimybių keistis ir galimybių gauti tą informaciją, kuri iš tikrųjų gali pagerinti jūsų gyvenimą. Taigi, dalinuosi gražių vaizdų irgi grįžtam sekmadienį namo ir kitą savaitę prasidės vėl, kaip visada nuostabiai, labai laukiu pirmadienio, tikiuosi jūs taip pat. Taigi, pasimatysime, iki.